Ilgamžiškumas tai yra visiškai mūsų ateitis ir turim Vaidą Dirsę. Longevity pradininką, aš pats su juo konsultuojuosi, tai labai įdomu išgirsti, kas žmonių laukia apsilankius pas jūs. Sveiki, tai visų pirma reikėtų šiek tiek papasakoti, kas yra longevity apskritai per sritis. Tai aišku, tai labai populiarėja, bet tai yra grynai mokslinė sritis, kur bandoma įvairiom procedūrom, papildais, gyvensinos pokyčiais, kiek manoma pakoreguoti ląstelių būseną, ją atjauninti. Ir iš esmės skirstyčiau į tris dalis. Tai yra labai aiškus gyvensinos pokyčiai, kas yra mokslo paremta, tuomet labai aiškus longevity papildai ir būtent procedūros. Tai jeigu tiek susidūrti su mano būtent konsultacijai, tai mes galime ištirti pagrindinius longevity biologinius parametrus. Tai yra NAD molekulės koncentracija, telomero ilgis ir pagal tai, kokia yra situacija šitų rodiklių, pabandyti sudėlioti moksliškai paremtą planą, ką reikėtų daryti, kad šitos rodiklius pagerintume. Kaip galim prailginti savo gyvenimo trukmę ir ypač apie NAD lašelines? Aš gal akcentuočiau, kad gyvenimo trukmės prailginimas, tai viskas yra tvarkoje, bet mums reikėtų pagerinti pačią gyvenimo kokybę. Tai reiškia, kad kuo ilgiau galėtumėm geriau gyventi. Su NAD lašelinėm yra jau mokslinio tyrimo, kur, sakykime, susilašinus tiesiog į NAD lašelinę, tu gali labai padidinti jos koncentraciją organizme. Ta mes esame sustebėję iš mokslinės srities ir turim savo grupę, kur tyrinėjom, kaip veikia NAD lašelinė. Ar matėm, kad tikrai yra efektyvu bent kas savaitę dvi susilašinti ir galima labai pasigerinti šitos rodiklius. Plius ne tik, sakykime, ir patys rodikliai pagerėja, bet kiek teko daryti apklausas, tai pagerėjo ir pati savijauta, energijos lygio padidėjimas, miego kokybės pagerėjimas, kas sportuojate, pastebėdavo ir tam tikrų, kad pratimų gali atlikti efektyviau, greitesnis atsistatymas. Net pastebėjo ir stresinių situacijų suvaldymas šiek tiek ir pagerėjo. Tai manyčiau visai įdomi mokslinė procedūra, kur galima tiesiog išsibandyti. Apie biologinį amžių. Žinau, kad 17 metų domitės, kaip mūsų miego, streso ir gliukozės bei sporto rodikliai gali nulemti jį. Ką plačiau apie tai galite papasakyti? Taip, tenka, tai yra tokia galimybė, būtent turim longevity entuziastų grupę, kurią tyrinėjom iš 7 metų, atliekam tokį plataus spektro mokslinį eksperimentą, turim apie 500 asmenų ir tyriam šitos rodiklius, tą patį biologinį amžių. Na ir turim ir praktinių pastebėjimų, kaip labai aiškus gyvensinos pokyčiai, tos pačios procedūros, NAD lašelinės, papildai, labai pagerina šitos rodiklius. Per 7 metus tikrai matosi praktinių pastebėjimų. Na, ir iš esmės, jeigu kažkas norėtų pabandyti išsityrti, tikrai kviečiu apsilankyti pas mane ir išsibandyti šitos tyrimus ir procedūras. Šansai, kad gyvensim ne tik ilgai, bet ir kokybiškai, žodžiu, labai stipriai didėja nuo to. Tikrai taip, mokslas juda į priekį ypatingai intensyviai šitoje longevity srity ir manau, kad dar keli metai, daugiausiai iki 10 metų ir turėsim labai revoliucijų, sakykime, pokyčių šitoje srityje, bet dabar reikėtų pradėti nuo tokių, sakykime, jau patvirtintų mokslinių dalykų, tai NAD lašelinės papildai yra aišku susidėlioti tą bazę, tai yra sveika gyvensina, ką kiekvienas turėtų padaryti. Aš nuo savęs galėčiau pridėti, kad priklausau Vaido grupiai longevity ir kaip ir jis akcentuoja, pirmoje vietoje yra sporto miego mitybos režimas ir žinoma papildai lašelinės gali prisidėti prie ilgamžiškumo ir kokybiško ilgamžiškumo.